Nori visus metus nemokamai naudotis internetu ar televizija? Misija įmanoma. Pasinaudok prenumeratos akciją, gauk nuolaidą ir laimėk didįjį prizą. Net metus nemokamų Baltikum paslaugų. Baltikum. Laimėtojai renkami kas mėnesį. Rugpjūčio 24 dienos trečiadienio laidoje. Surviliškio miestelio gimtadienį gyventojai šventė visą savaitę. Jos vainiškai prisiminė žemietę, naiviosios dailės atstovę Marytę Mastaitienę. Dviračiais po Kėdainių rajoną susiruošė beveik 100 kėdainiečių. Surviliškio seniūnija ir Kėdainių kultūros centro Surviliškio skyrius kasmet Švento Roko atlaidų išvakarėse rengia tradicinę miestelio gimtadienio šventę. Tėviškė pakviesk ir aš sugrįšiu. O kadangi šie metai Surviliškio jubiliejiniai, tai linksminosi surviliškiečiai ne 3 dienas. Šventę pasitinkam šiemet ypatingai, kadangi tai yra 515 miestelių jubiliejinė šventė. Ir jau mes ją kaip ir pradėjom švęsti nuo pirmadienio, tai yra nuo žolinės, su 5 dienų vaikų stovykla dieninė. Vakar buvo, tai yra 19 diena vaikų ir jaunimo diena, stovyklos uždarimas, šventė buvo labai smagi, linksma, džiaugiamės. Šiandien leisimės į Nevėžio slėnį, o rytoj vyks pamaldos, tai Švento Roko atlaidai. Svečius, atik pravažiuojančius pro šalį, nustebino geltoniai dviračiai pražydė gėlėmis. O jų pasirodo ne 25. Kaip kilo tokia mintis, kodėl nepabandžius, o pabandžius pastačius tuos dviratukus, kirbėjo mintis, kokie bus atsiliepimai. Bet pirmi atsiliepimai buvo labai gražus, tai labai smagu, o dar smagiau, kaip žmonės sustoja tiesiog fotografuojasi ar fotografuoja, tai turbūt jokio kito ryškiai vertinimo ir nebereikia. Visi šventės mėgėjų meno kolektyvai dalyvavo šventinėje eisenoje. Iki Nevėžio slėnio, kur vyko Surviliškio seniūnijoje veikiančių bendruomenių prisistatymai, mugė, koncertas. Sakykite, ar Surviliškėje gera gyventi? Tikrai taip. Vienareikšmiai. Surviliškėje gyventi gera. Kodėl? Todėl, kad gal daug metų jau mes čia. Todėl, kad visi savi. Todėl, kad visus, kad ir matai, bet vis tiek pasilgsti. Todėl, kad labai mūsų akim žiūrint kyla tie darbai, kuriuos daro bendruomenė Surviliškio, labai ženkliai jaučiam renginius, aplinką ir visokius kitokius dalykus. Pradžių liktai atrodė taip kažkas juokinga, ką čia tie patys žmonės, bet kai pasižiūrim, tai verčia kalnus. Tiesiog verčia kalnus, atsirado laiptai, atsirado paplūdimio aikštelė, atsiranda visokie remontai, ką blogos rankos suniokoja, viskas sutvarkama savom jėgom. Užtenka į Facebooką įdėti skelbimą, reikia vyrų su kastuvais, moterų su grėbliais ir mes jau čia, kurie galim tą dieną, kurie negalim kitą, kažkaip taip visi darosi savi, nežinau, kažkaip gerai. Mes nešam šių kraštų žmonės, mes esam atėję, bet jau nuo pakankamai seniai, todėl kad viskas pakankamai gerai. Miniatiūra, nedaug čia mūsų, bet gerai. Gera, kaip nebus gera. Tokie graži gamta, gražus oras, gražus žmonės, gražios mergaitės, nu tai ko daugiau reikia. Tvarkosi, matote, važiavau pro miestelį, dviračių prisipirkom, matyt, pakražiai pristatyti viską. Seniūnė Vanda Petrauskienė džiaugiasi, kad Surviliškėje gyvena labai draugiški ir tarpštų žmonės. Iš tiesų šventė tai sąlyginis reikalas, dėl to, kad ūkininkams tai nėra šventė. Ūkininkai šiandien kaip karo lauke ir visą kelią važiavau, aplinkui dirba kombainai, nes šiemet iš tiesų labai sunkus duonos kelias ant mūsų stalo. Surviliškiečiai prieš kiekvieną šventę stengiasi parodyti, kad jie yra vieningi, kad jie yra tvarkingi, kad jie yra draugiški ir pravažiavus per miestelį iš tiesų matosi, kad viena kita tik tai sodyba liko nesutvarkyta. Na, bet mūsų viltis miršta paskutinė, galbūt kitais metais visos sodybos bus gražios.
Asociacijos Surviliškio bendruomenės vadovas Albinas Počilpas papasakojo apie nuveiktus darbus, užbaigtus projektus. Surviliškio bendruomenė šiemet parašė ir sėkmingai gavo finansavimą dviem projektams. Abudu jau kaip ir baigėme įvykdyti. Vienas projektas buvo iš socialinės saugos ir darbo ministerijos, tai pagal jį pagrindinis akcentas buvo 5 dienų vaikų stovykla su kelione prie jūros, su baigimo švente, koncertu, o kitas projektas tai paplūdimių tinklinių aikštelės įrengimas Surviliškio miestelio kultūriniai ir poilsio zonui, kurį irgi sėkmingai vakar pabaigėme, išbandėme šiandien įvykų pirmosios varžybos tinklinio, dalyvavo 5 komandos, turim nugalėtojus, kurios neužilgo pasveikinsime, teiksim medalius. Paplūdimio tinklinis populiarus pas jūs? Manau, kad šiuo metu tinklinis Surviliškės sporto šaka numeris 1, nes visą žiemą jaunimas mokyklų sporto salėje žaidžia vien tik tai praktiškai tinklinį, pamiršė ir krepšinį ir visas kitas sporto šakas, o apie paplūdimio tinklinį jau bent 2 metus kalbėjomės, ieškojom būdų, kur rasti finansavimą, nu ir šiais metais pavyko tai padaryti. Surviliškiečius ir svečius sugrįžusius į tėviškę pasveikino Kėdainių rajono savivaldybės meras Saulius Grinkevičius. Graži šventė, 515 metų, tai Surviliškis toks vienas irgi iš senesnių mūsų miestelių ir tikrai gražus miestelis, sutvarkytas ir seniūnijos žmonės tikrai dirba nuoširdžiai ir patys surviliškiečiai jie stengiasi, kad visa ta aplinka būtų graži. Pasižiūrėkit, kokia gražiai sutvarkyta šita aikštė, kurioje vyksta šventė. Taigi tikrai džiugu, kad žmonės prisimena savo istoriją, prisimena savo žmonės tuos verčiausius, daugiausiai nusipelniusius, susirenka kartu, pabendrauja, to ir reikia. Jau nebe pirmą kartą vasaros pabaigoje jos vainiškiai renkasi į menų dirbtuvėlės. Būrelis susirinkusiųjų šiais metais tapė, peržiūrė žemietės, naiviosios dailės atstovės Marytės Mastaitienės darbus. Šis mūsų pleneras yra tradicinis. Prasidėjo tos tradicijos įsikūrus bendruomenės centrui. Dar šiek tiek lukterėjus 2005 metais. Ir buvo tai toks bendraminčių sumanimas, kad galėtumėm vasarą atsipūsti, pabendrauti, pasidžiaugti tą bendrystę ir perkelti emocijas, tas gerasias emocijas į kažkokius darbelius. Taigi, kadangi turime jos Ainių marčią žinoma menininkę, Audronę Domavičinę, Jūrų muziejaus dailininkę, taigi su ją sutarėm, kad mano pievose tiesiog vasarą susitiksime ir tą savo svajonę išpildysime. Taigi, taip gimė šitas pleneras. Na, o šiemet jis yra jau 7-asis. Ir skirtas mūsų krašto žinomai menininkei, naiviojo meno atstovei Marytei Mastaitinei. Marytė Mastaitinė, našlaitė, išgyvenusi tremtį, dirbo ir kūrė Josvainiuose. Piešė atvirukus, šventųjų paveikslus, jos drobėse kaimo buitis, šventės ir papročiai, vaikystės ir jaunystės prisiminimai. Kodėl mes taip nusprendėme? Pirmiausia todėl, kad įprasmintumėm savo krašto žymų žmogų. Dėl to, jog šiemet mes esame mažoji kultūros sostinė ir norime sau ir Lietuvai parodyti, ką turime. Tiesiog savo perlus akcentuoti. Tai vienas iš tokių perlų yra mūsų šviesuolis tarpukario Vladas Balsys. Na, o dabar kalbame apie Marytę Mastaitinę. Ir neatsitiktinai, todėl, kad šiais metais sukanka 20 metų po jos mirties. Jinai mirė 1996, o dabar 16, tai 20 metų. Ja dar mena daugelis čia gyvenančių žmonių. Yra įdomi asmenybė ir gerbtina. Jos ir gyvenimo istorija yra tokia skaudi ir galbūt, kaip čia pasakius, turtinga. Va, ir jos atsidavimas menui yra stebėtinas.
Na tai va, dėl to mes norime, kad ją žinotų. Kartu su Josvainiškiais dirbo, patarinėjo, o kartais ir pati paėmusi pieštuką į rankas pagelbėjo dailininkė ir mokytoja klaipėdietė Audronė Adomavičienė. Gal pradžioj būdavo man pačiai sudėtingiau, nes aš kaip dailininkė bandydavau žmonėm paaiškinti, kaip tas turi būti daroma, kaip palengvinti jam tą darbą, kad tie piešiniai išeitų tokie gražus, bet pastebėjau, kad žmonės patys turi labai daug fantazijų ir jeigu man atrodo, kad ir tie dydžiai, jų tas smulkmeniškumas darbuose, liktai šia technika yra sunkiai įgyvendinamas, bet visada darbai išeidavo ir aš tiesiog padėdavau įgyvendinti jų mintis, leisdavau laisvai ir iš tikrųjų būdavo rezultatai labai puikus, net mane stebindavo, kad taip žmonės pirmą kartą prisilietė prie kontūrų, prie šilko, prie dažų, puikiai jiem išeina visą tai padaryti ir netgi tokių atradimų, kad viena moteris labai įdomiai, jinai šiaip liaudės menininkė tapytoja ir man atrodė, kad šitoj technikoj visiškai reiktų kitaip daryti, bet tiesiog dabar akise stovi tas jos padarytas darbas, ta koloristika tiesiog tokia nuostabi, atrodo, kad kaip ir ta technika visai kitaip turėtų būti dirbama, taip kad ir man tenka daugiau iš jų aš išmokstu, nes iš tikrųjų labai smagu, kai moteris ateina ir dirba ir aš tiesiog padedu joms truputėlį savo ranką pridedu. Mes taip ir nusprendėme, kad laikysimės šitos menininkės stiliaus, interpretuosim jos darbus gal savaip, bet aš jau matau, siūliau liktai, kad tai būtų gal tokie dekoratyvesni, kad tai būtų didesni plėmiai, bet kaip matau, moteris vis tik tai renkasi šitą naivistinį kelią ir vėl labai smulkina. Ir bandysiu va tą smulkmeniškumą, tuos namelius, tuos upelius, medelius, kapinaitės, nes viena moteris yra iš Maslauskienės tėviškės ir jinai atsimena, kaip stovėjo tie pastatai ir nori perteikti visą tai. Tai va, bandysim tas trobeles, tos medelius, kapinaitės, nu, surinkti gal, pavyzdžiui, kapinaitės, tai ko jis simbolizuoja, kokiu koplytstulpiu. Da, vienu žodžiu, padėsiu moterį, bet jau matau, kad jos iš tikrųjų seks šitos menininkės braižo ir stengsi savo darbus taip pat padaryti. Projekto susitikime vasarą Kėdainiuose organizatoriai savaitgalį pakvietė visus į dviračių žygį Kėdainiai, Vaidatonių piliakalnis, Kalnaberžė, Sirutiškis, Kėdainiai. Toliau tęsiasi projektas susitikime vasarą Kėdainiuose, kuris yra finansuojamas Kėdainių rajono savivaldybės. Na, iš tikrųjų labai buvo daug renginių, sakykime, 10 įvairių veiklų ir tas projektas jau bėgėja į pabaigą, keliauja ir šiandien mes turime dviračių žygį visai šeimai, tai vyksime į Kalnaberžę, ten tiesiog valgysime košę ir edukacinė programa specialiai visiems žygeiviam yra paruošta, po to sustosime į Sirutiškio dvarą, ten irgi mūsų laukia toks siurprizas įdomus, o šiaip gal nėra ta trasa tokia ilga, bet kadangi tai yra visai šeimai, galvojame, kad tai vyksta ir vaikai, tai tiesiog nenorėdami apsunkinti vaikų, darome taip, kad būtų ir tėveliam gerai, ir vaikams gerai. Tai yra antras kartas, pernai važiavom iš Atenius ir mačiau, kad labai visiems dviratininkams iš tikrųjų patiko ne tik tai, kad nuvažiuoti, bet dar vat, kažką tai tokio sužinoti. Tai būtent šiandien sužinosime apie Kalnaberžę, klausysimės jų autentiško šnektos, kur iš tikrųjų, nežinau dar ar mūsų rajone yra daugiau kur. Ir tas atrodo, Sirutiškio dvaras yra visai šalia, bet tiesiog paklausus paskėdainėti vargu, ar kuris žino kažkiek tai informacijos. Tai vat turėsime galimybę ir apie patį sužinoti dvarą. Na, o kai gera kompanija, tai be abejo susėsti drauge, pavalgyti skanios košės, tai tikrai malonu yra. Kad dviračiai tampa vis populiaresni, transporto priemonė įrodė žygio dalyvių gausa. Jų susirinko beveik 100 ir paties įvairiausio amžiaus, o jauniausiam žygio dalyviui vos metukai. Kodėl susiruošėte į žygį šiandien? Pasiilgom gero oro, gerų įspūdžių ir saulė tai užveda iš tikrųjų šiandieną iš pat ryto. O šiaip su dviračiu dažnai važinėjate? Beveik visada, kiekvieną vakarą, o kai buvo čia mažina sugedusi, tai net į parduotuvės važiavom su dviračiais. Ar patogu Kėdainiuose važinėti? Manau taip.
Įvairiai pasitaiko, bet galima gi prisitaikyti ir apvažiuoji, ir sustoji, ir nusivedi. Tai kai norit, manau, visą laiką gali pavažiuoti. Tokie žygiai įdomus, reikalingi. Taip, privaloma, netgi. Ar dažnai važinėjai dviračiu? Taip. Šiandien nebijai, kad tolimai reikės važiuoti? Ne. Ar patinka dviratė, su draugais važinėjai? Ne, su draugais ne. O su kuo? Su mama, su visa šeima. Smagiau? Taip. Ar dažnai būrėt kėdainiečius bendriem žygiam? Nustengiamės būrti metus bent porą kartų, tai tikrai, kad žmonės nepamirštų dviračių, kad susiburtų kartu. Smagu pasivėžinti. O su kuo smagiau, su tėčiu ar su draugai? Ne, gal geriau su tėčiu. Kodėl? Su tėčiu galima, nežinau, kažkaip maloniau. Šiandien gana nemažą atstumą reikės važiuoti, nebijai? Ne. Mūsų su tėčiu rekordas važiavimo tai 42 kilometrai. Projekto susitikime vasarą Kėdainiuose paskutinysis renginys rugpjūčio 30-ąją. Noriu pakviesti visus 30 rugpjūčio į Rotušės kiemelį, kur žiūrėsime lietuvišką kiną. Tai vat tuom ir pabaigsime mūsų projektą. Rugsėjo 19 dieną Kėdainių kultūros centre 18 valandą komedija Striptizo ereliai. Bilieto kaina 9, 12 ir 15 eurų. Bilietų Kėdainių kultūros centro kasoje galėsite įsigyti nuo rugsėjo 5 dienos. Kasos telefonas 8347-529-78. Kėdainių Švento Juozapo bažnyčios informacija. Rugpjūčio 28-ąją 10 valandą šventos mišės bus aukojamos už mokslo metus pradėsiančius mokytojus, mokinius ir jų tėvelius. Rugpjūčio 28 dieną 13:30 apytalaukyje vyks Šventojo apaštalo Baltramiejaus atlaidai. Jos vainių mažoji kultūros sostinė rugpjūčio 27-ąją 16:00 kviečia į Jos vainių kultūros centrą, kur vyks giesmių šventė 1932-2016. Dalyvauja Alantos, Šeduvos, Kauno, Juknaičių, Kėdainių Švento Jurgio ir Švento Juozapo, Josvainių parapijų chorai. Rugpjūčio 27-ąją Kėdainių arenoje 19:00 legendinė roko grupė Ramybės skveras šves savo veiklos 30 metų jubiliejų. Programoje legendinė roko grupė Katedra, progresiv roko grupė Amber Icons, jaunimo roko grupė Nugel Soul, legendinė roko grupė Ramybės skveras. Maloniai kviečiame apsilankyti. Kėdainių kultūros centras rugsėjo 16 dieną 18:00 kviečia į akciją Visa Lietuva šoka. Jau pradedami pardavinėti abonementai į Nevėžio krepšinio varžybas. Nuo rugpjūčio 16 iki 31 dienos bus parduodami abonementai su 50% nuolaida – 50 eurų – lojaliems Nevėžio sirgaliams. Praėjusio sezono abonementų turėtojams. Jiems išskirtinė galimybė pasirinkti tas pačias, kaip ir pernai vieta žiūrovų tribūnose. Taip pat 50% nuolaida taikoma neįgaliesiems ir senjorams. Abonementus įsigyti galite Kėdainių arenos kasoje. Darbo laikas nuo 16 iki 18 valandos darbo dienomis, paypost skyriuose ir internetu. Abonementų kortelės bus pagamintos per 2 savaitės nuo abonementų įsigijimo dienos. Tačiau ne anksčiau nei rugsėjo 15-ąją. Atsiimti abonementus bus galima Kėdainių arenos kasoje. Atsiimant būtina turėti atspausdintą bilietą. Sekite informaciją. Gruodžio 16 dieną 18:00 roko opera Jūratė ir Kastytis. Jūratė ir Kastytis žengia į didžiąją sceną. Gruodį žiūrovų laukia profesionalus, atnaujintas ir gerokai padidintas, ryškiomis spalvomis žibantis, specialus tik arenoms skirtas roko operos pristatymas. Bilietų kaina nuo 16,50 € iki 26,50 €. Geriausi visų laikų hitai gyvai! Ryškiausias deimantas britų muzikos karūnoje, melodingojo roko ambasadoriai Smokey. Gruodžio 3 dieną Kėdainių arenoje. Bilietus platina Ticketmarket ir PayPal skyriai visoje Lietuvoje.